Sveiki, bičiuliai. Šiandieninėje autoplius.lt naudoto automobilio apžvalgoje mes persikeliame į premium segmentą. Ir šiandien mes apžvelgsim raumenų prisipumpavusią A klasę arba kitaip Mercedes-Benz GLA. Na, o jei tiksliai, šiandien apžvelgiam Mercedes-Benz GLA 220D. Automobilyje sumontuotas 2,1 darbinio tūrio dizelinis variklis, kuris generuoja 170 arklio galių. Pavarų dėžė automatinė, varantis ratai visi, gamybos metai 2014, o į aplinką išmetamas CO2 lygus vos 132 gramam vienam kilometrui. GLA vis dar pakankamai naujas modelis. Pirmoji karta būtent ir startavo 2014 metais su šiuo modeliu ir ji buvo gaminama iki 2020, kuomet gamyba pasibaigė ir prasidėjo antroji karta, kurią ir iki šiol galima įsigyti naujų Mercedes-Benz pardavimo vietose. Nuo skirtingą galią turinčių variklių šiame modelyje yra 10, pats silpniausias dizelinis 1,5 litro su vos 109 arklio galiom. Tuo tarpu pats galingiausias galėtų būti 2 litrų benzinas generuojantis 381 arklio galią, kas yra žiauriai daug. Bet aišku, toks variklis jau bus dedamas į GLA AMG modelius. GLA pakankamai saugus modelis, mat 2014 metais atliktose Euro NCAP saugumo testuose šis modelis pelnė 5 saugumo žvaigždutės iš 5. Jis netgi turi pėsčiuosius apsaugančią funkciją, kuomet partrenkiamas pėstysis kapotas automatiškai pakyla tam, kad žmogus, susižalotų kaip įmanoma mažiau. Na, autoplius.lt portale yra tokių automobilių pasirinkimas, aišku, čia nėra Volkswagen ar Toyota, tad skelbimų nėra jau tiek daug, bet pasirinkimas yra ir šiuo metu galite rasti tiek benzininių, tiek dizelinių modelių. Mercedes-Benz prabangos prekė ir ko gero tai matosi žiūrint į kėbulą. Kėbulas atrodo rafinuotai, bet šiek tiek agresyviai. Jau 2014 metų modelyje turim žibintus su dienos ledais, įprastos milžiniškos Mercedes-Benz grotelės su puikiai besimatančių ženklų ir aišku turim buferio apdailą, kuri primena tikruosius bekelės džipus. Automobilio ilgis 4 metrai 42 cm. Tikrai nėra ilgas. Aukštis nuo žemės 18 cm, kaip SUV crossover tipo automobiliui, tai tikrai nėra ypatingai daug. Toliau iš detalių turim štai tokius įdomius du kėbulo įlinkimus, stogo bagažinės laikiklius, tamsintus langus, originalius 18 colių ratlankius ir mano mėgstamiausia dalis nėra jokių chromo apdailų. Galiai iš įdomesnių detalių turim spoilerį, sodriai raudonų žibintus, parkavimo jutiklius ir netikrus duslintuvus, už kurių giliai yra ir tikri duslintuvai. Interjeras GLA klasė man panašiai kaip ir A klasė, iš kurios išaugo atrodo, taip pakankamai sportiškai ir jaukiai. Ypatingai daug apdailų neturim, tokią sidabrinę spalvelę čia, sidabrinius apvadus aplink magnetolos mygtukus, keletą sidabrinių spalvų štai čia, baltų siūlų persitą sėdynę, kur yra pusiau odinė, tokia truputėlį įdomesnė, nežinau. Spalvų dernys, pakankamai įprastas, šviesios lubos ir tamsus salonas. Bet aišku, mes privalom pažiūrėti ir į medžiagų kokybę, tai čia tai kietoka tikrai truputėlį. Ten, kur dėtume alkūnės, truputį minkščiau, bet irgi kietoka. Situacija labai panaši kaip ir A klasėj, pasigendu tokių malonesnių medžiagų. Pažiūrėkim surinkimą, tokį truputėlį traškutį turim 8 metų senumo automobilį, bet situacija tikrai nėra bloga. O bendrai paėmus ir pažiūrėjus į patį interjerą, kad automobilis naudotas 8 metus, per juos pravažiuota beveik 150 000 km, tai viskas išsilaikė iš tikrųjų neblogai. Serinės, kaip ir minėjau, pusiau odinės, truputėlį prilaikančios iš šono, jos turi minkštumo, bet turi ir kietumo, tokios, gera formulė išvesta. Čia yra labai daug vietos, nes dabar vos pasiekiu pedalus, bet kaip sakė mano kolegė, tai gale lieka maždaug tiek vietos kojom. Tai jeigu važiuojat vienas, galit atsislinkti labai toli. Sėdynę galima pasikelt, nusileist, stumdytis, vairas taip pat turi daug padėčių, tai padės susirasti patogią poziciją vairavimui. Aišku, pagrindinis sėdynių minusas tas, kad jos nevaldomas elektra ir nėra šildomas, ko norėtųsi, perkant Mercedes-Benz automobilį. Bet aišku, radus aukštesnę komplektaciją, šitas dalis turėtume. Kalbant apie multimediją, tai visų pirma tokia nemercedesiška. Ir nemercedesiška jinai dėl to, kad jinai
labai labai mažytė. Perkant premium dalyką norėtųsi didesnės, išmanesnės, geriau rodančios. Bet aišku, reikia pagalvoti ir apie tai, kad automobilis 2014 metų. Iš esmės, visos reikalingos funkcijos yra navigacija, telefono, bluetooth sąsajas su laisvų rankų įrangos galimybė, yra keletas nustatymų ir taip toliau veikimo greitis iš tikrųjų labai geras, paspaudus ar pasukus ratuką iš karto reaguoja, kaip 2014 metų ir vizualizacijos tikrai neblogas, bet aišku, turbūt pagrindinis minusas tame, kad ekranas vis dar nėra jautrus lietimui, ką iš tikrųjų nevairuojant daryt tikrai patogiau. Ir antras minusas, šioje komplektacijoje neturim galinio vaizdo kameros. Klimato kontrolė šį kartą yra vienos zonos ir tai net ne klimato kontrolė, o paprastas oro kondicionierius. Tai iš esmės viskas elementaru, pora ratukų ir keletas mygtukų aplink juos. Čia daugiau nieko įdomaus ar ypatingo nėra, perprasit per pirmas dvi minutes. Vairuoti rodmenys 8 metų sulaukusiame automobilyje vis dar nėra skaitmeniniai. Čia pakankamai įprastai turim tachometrą ir spidometrą, tiek kad jie sukeisti vietom, kas nesudaro ypatingos įtokos. Viduryje turim aišku spalvotą ir ryškų ir daug informacijos rodantį borto kompiuterio ekraną, kuris valdomas multifunkcinio vairo pagalba. Pats vairas man patinka dėl to, kad jis ne per storas. Štai čia turim taškuotas vietas, kur malonu liesti. Kaip minėjau, multifunkcinis, kairė pusė skirta borto kompiuteriui, dešinė pusė skirta multimedijai. O jeigu ieškosit, kur yra autopiloto rankinėlė Mercedes-Benz automobiliuose, tai jis slepiasi štai čia, kairėje pusėje už vairo. Ir dar vienas Mercedes-Benz automobilių išskirtinumas yra tas, kad pavara įsijungia ne štai čia įprastoj vietoj, kaip daugumoje opinojų automobilių, o štai čia dešinėje pusėje už vairo. Paklausit, kur tada įsijungia valytuvai, o valytuvai įsijungia pasukus posūkių rankinėlės galiukui. Įdomu, bet greitai prantama. O šitoje mažoje mašinytėje ir dėtuvės nėra ypatingai didelės ir jų nėra ypatingai daug. Duryse turim po tokią, na, vidutinio dydžio dėtuvę, jeigu dėstės vandens buteliuką, tai reiks pirkti mažą. Turim vieną dėtuvėlę štai čia, kuri mūsų atvyro perilninė. Štai čia truputėlį didesnė dėtuvė, kuri ko gero visai patoginės, jau užsidaro ir galim paslėpti kažkokius tai daiktus. Čia dėtuvėlė, kuri lyg ir turėtų būti podelių laikiklis, bet jis nėra. Turim porankį, porankis maždaug va tokio gylio, čia dar turim vieną USB jungtį, turim dėtuvę štai čia, kur yra labai solidaus dydžio ir čia dėtuvės užsibaigė. Dabar sėdžiu gale, kaip visuomet, priekinė sėdynė nustatyta taip, kaip aš vairuoju. Tai situacija, negaliu sakyti tragiška, bet tikrai prastoka, nes mano keliai judinant jau remiasi į sėdynę. Iš tiesų nugarą nuo mano galvos iki lubų lieka maždaug 1 cm, o mano pėdas judinant visada liečia sėdynės apačią. Tai tikrai nėra gera labai situacija, dviese važiuoti dar būtų pakankamai ok, bet trysia tikrai nenorėčiau važiuoti. Transmisijos tunelis nemažas, tai čia nelaipiosiu. Turim peleninės dydžio dėtuvę su 12 voltų jungtimo apačioj. Turim papildomą dėtuvę čia, kur bet kas išskristų paspaudus akceleratorių. Vaikiškos sėdynės ISOFIX tvirtinimus. Porankį su skile vežti ilgiem daiktam. Ko man labai patinka porankis, čia galim patogiai pasidėti alkūnę. Ir alkūnė neįlenda į podelį laikiklį, nes juos galima sumontuoti tiesiog čia. Turim langą, kuris, kas man, och, tie laikikliai, labai patinka, atsidaro iki pat apačios. Na ir iš esmės daugiau nieko ypatingo, bet jausmas toks truputį klaustrofobiškas. Bagažinės talpa 421 litras ir ji yra mažesnė negu pas konkurentus. BMW X1 505, Audi Q3 460. Dugnas yra dvigubas, čia yra labai daug vietos. Viršuje turim labai patogius laikiklius tam dugnui prilaikyti. Toliau turim 4 tvirtinimus sunkiam kroviniui, 2 kabliukus pirkinių krepšeliam. Vieną labai malonę vietelę pasidėti netgi 2 vaistinėliam ir aišku atsilenkiančias sėdynės, kurios toj pamatysit. O šioje vietoje yra mano anksčiau įvardinta vietelė įkišti slidę. Na, o dabar dažniausiai šią modelį pasitaikančios problemos. Dizelinių GLA modelių savininkai yra turėję problemų su tepalo prasisunkimu iš variklio skyriaus. 2015-2016 metų gamybos modeliai su automatinėmis pavarų dėžėmis turėjo problemų su sankaba. Taip pat kai kurių modelių savininkai minėjo turėję problemų su paskirstimo grandine bei įtempikliu, o GLA 250 modeliuose pasitaiko problemų su vandens pompa. Visų varomų ratų modeliuose gali pasitaikyti problemų su galiniu diferencialu.
prieš važiuojant į kelią, man galvau, kad ir toliau GLE klasę lyginsiu su A klasė, bet visgi, kas liečia komfortą, bent jau tai lyginti tikrai negaliu, nes A klasė buvo kietoka, o GLE iš tikrųjų yra pakankamai minkštas automobilis, kiek leidžia siaura ir trumpa ratų bazė. Bet su kelio nelygumais, su gulinčiais policininkais ir duobėjimo automobilis susitvarko gerokai geriau, negu kad A klasė susitvarko. Noriu paminėti vieną dalyką, kad mes turim pakankamai skurdžios tokios komplektacijos, bent jau kaip Mercedes-Benz būna automobilį. Tai važiuoklė yra pakankamai minkšta ir ratai nėra labai dideli, o radus aukštesnės komplektacijos GLA automobilį, tai tiek važiuoklė būtų kietesnė ir sportiškesnė, tiek patys ratai būtų didesni, tai tą komfortą truputėlį prarastume. Na, o kas liečia valdymo kokybę, tai žodžio sportiškas su šito automobiliu absoliučiai naudoti negaliu. Situacija tokia, na, gal netragiška, bet tikrai prastoka. Nes automobilis linguoja, kėbulas suvirsta, posūkiasi, neduoda to taip norimo užtikrintumo. Ir sakau, situacija netragiška, bet žodžio sportiškas vartoti tikrai negaliu. Plus aikštelėse, kai reikės sukiotis su juo daug, gali atsirasti nemenkų problemų vien dėl to, kad automobilio prastokas susisukimo spindulys. Tai įsiparkuojant gali tik pasistumdyti pirmyn atgal vieną kitą kartą. Kalbant apie greičių dėžes, tai tokiame modelyje gali būti arba 6 pavarų mechaninė, arba 7 pavarų automatinė, tokia, kokią turim šiandien. Iš esmės, pavarų dėžė yra puiki, Mercedes pavarų dėžės iš esmės yra pakankamai geros, pavaros perjungimas švelniai, tiek staigiai akceleruojant, tiek lėčiau akceleruojant. Vienas momentas, kuris mane labai labai užkniso, tai starto momentas, tai reiškia, jeigu startuojam ir nuspaudžiam akceleratorių, pirmą sekundę kyla tiesiog apsukas, antrą sekundę nevyksta nieko ir tada po 2 sekundžių automobilius staigiai ir per stipriai iššauna. Tai gal čia ir yra momentas, prie kurio reikia truputėlį pasipratinti, bet man tikrai užkliuvo. Kas liečia sąnaudas, tai toks 2,1 litro darbinio turi dizelinis varikliukas, valgo apie 7,5 maždaug litro 100 km dyzelio, kas turint omeny, kad tušės kėbulas sveria daugiau negu toną 600 kg, varantis ratai visi, na tai jau yra pakankamai neblogas rezultatas. Kas liečia variklius, tai iš esmės visi yra pakankamai neblogi sąnaudų klausimais, tik ko gero siūlyčiau vengti 1,6 litro darbinio tūrio benzino, nes variklis yra vangus ir negalingas, o sąnaudos iš tikrųjų bus pakankamai aukštos. Kas liečia garso izoliaciją, tai na, vėlgi man jinai tokia nėra mercedesiška, nes girdisi tiek padangos, tiek vėjo švilpimas, o staigiai akceleruojant, paklausykit. Puikiai girdisi ir variklio darbas. Tai garso izoliacija, ko gero, yra vienas iš didžiausių iš to automobilio minusų, ypatingai turint omeny, kad čia yra Mercedes-Benz. Na, o matomumas dar vienas minusas. Priekiniai statramšiai stori, galiniai statramšiai stori, galinis langas mažas, o per tą mažą langą žiūrėt dar trukdo ir galinių sėdynių atlošai, kurie išsikiša daugiau negu per pusę lango. Tai parkuojantis atbulomis, ko gero labiausiai padės parkavimo jutikliai, o per galinio vaizdo veidrodėlį dar matau ir tokias lemputes, kurios lyg ir imituoja atstumą, kuris yra likęs nuvažiuoti iki objekto esančio už jūsų. Tai bus šiek tiek pagalbinis toks dalykas. Nu, priekyje, aišku, situacija nebloga, veidrodėliai geri. Šitas veidrodėlis kabo pakankamai žemai, tai truputėlį trukdo bendram matomumui, bet iš esmės prieky viskas lyg ir tvarkoje. Tai ar verta pirkti pirmos kartos Mercedes-Benz GLA? Na, taip lėkti pirkti gal ir nesiūlau, bet iš esmės automobilis atrodo neblogai ir važiuoja komfortiškai, bet praktiškumo vidui trūksta, o ir rinkoje kaina yra didoka. Tai jeigu jums patinka, apsvarstykit, nuvažiuokit, išsibandykit, bet pirkti nepulkit. O aš kaip visada atsisveikinu, jeigu norit pasižiūrėti, kokie šito automobilio konkurentai, tai spauskit ant nuorodų. Nesušalkit, gerų darbų ir iki kito ketvirtadienio.